It's that heat, boy. Okei žmonės, dabar mes žaidžiame Amnezą Saubo istoriją. Šiaip tamsios paslapties siaubo. Nu ką, pradedam žaidimą, pažiūrėsim kaip seksis žaist. Va šitą Saubo istoriją. Stengsiuos nebeišeikti į kelnes. Ką jis stengsiuos? Man tas garsas nepatinka kaip okay. O tokie klaikus garsai. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? Oh fuck. This is crazy. Don't forget. Kas čia vyksta? Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Okay. Opa. Įdomu. Žiauriai įdomu. Kodėl taip vyksta, aš nežinau. Wow, atsikėliau. Okay. Okay, žiūrim, kas čia paslapta yra. Man reikėtų nusistatyti pilies valdymą, nežiūriu. Žiūriu, nepatogiai nustatytas. Ne, nu jau per daug nusistačiau. Ne, tiesa. Na va. Kaip į Saubo istorijas reikia nusistatyti. O, bliam. Tai nebūtų šakis. Čia tipo akmuo. O. Graži vieta, graži. Biškį reikia. Bet tuščia. Peršikau į kelnes biškį. Man labai įdomu, ką čia reikia daryti. Aš pamenu, žaisdavau tą žaidimą. Na, jau pamenu. Ai, aš kažką, man atrodo, žinau, ką čia.
Pasimti butelį ir mesti. Opa. Nelabai aš... O čia daugiau niekas nėra. Šiose vietose. Kad niekas nėra, tai galim keliauti toliau. Šitas biškitas vietas. Aš tik einu pasivaikščiot. Bema, kai čia krypi tos vietos. Ar aš nepamačiau kitų durų? Kažkaip labai įdomu. Čia jaučiu. Reikia ieškoti išėjimą, man atrodo. Ai, dar ten kitos durys buvo. O žiūrėk, floto. Man tą kažką padėti. Kad nemaišytų man upą. O, blemba. Okei, čia labai rimta. Fuck man. Kas stovėjo, žmogau? Stokis. O, blemba. Peršiko žmogus. Stresą gavo. Tu savo biškį būčiau ir aš priešikęs į kelias to pačiu. Saubo Istoryjos. Scary. Niekas spintoj nėra. O, žiūrėk, žmogau. Gal atrasim kažką. Su ko man reikia įjungti šviesą? Man labai įdomu. Jot. I. Aš pamenu, su kažkokia raidė reikėjo įjungti šviesą. Labai įjungs. Labai senokai bežaidžiu. Notice. Vat, man tokie dalykai užpisa. Kai nebežinai ką paimti. Žmogus atsigavo iš streso. Šitas būtų stresuotojas.
Opa. Čia jau kita pradžia jau gaunasi, žinom. Old Archivas. Toks šiurpuliukas praėjo, biškį man pro kojas. Biškį toksai. Man buvo šiurpuliukas. Man atrodo, reikia biškį atsigerti čiūbą. Kad šiurpuliukas dingtų. Opa. Kita dalis. Kad čia dabar. Pasivaikščiojimas mėnesienų. Holy shit. Allah kabar, bros. Tokia stresatas. Ne, tas žmogus stresuoja. Kaip ir aš stresuoju. Vienintelis takais. O šūdę. Pamečiau bais. Opa. O. Normalus pasivaikščiojimas, dabar turiu lemputę. Su kuo subinė pasišviesti. Labą vakarą. Kad ten nieko nėra. Čia biškai reikia apsaugos. Of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare,
breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Okay. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Vadinasi, aš turiu nužudyti jį. tą žmogų, Aleksandrą. Per gerai. Kas čia svirtis, nu paprastas. Nu. Čia. O, slapta saugykla. Geras. Dar niekas baisaus neatsitiko, bet aš šiaip jaučiuosi žaidęs tą žaidimą. Tik... Tai baisu. Buvo... Shoot. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Biški žiauru. Užgęsta mano. Čia ką... dvi pusės. Ir kur čia nuves? Einu į tą kambarį pažiūrėti. Kas ten pažiūrėsiu. Holy shit. Oh my gosh. Turbūt nebus žiauru. Žiauru. Tikiuosi. Vis tiek aš negaliu. O, blama, čia tikrai skylė. Blama, jau baisu. Jau baisu daro žmonės. Įdomi laboratorija čia. There should be more coop racks. Let me see. And
one part aqua force. Opa. Ai, pamenu, kai reikia tos atidarinėti. Ava. Dingtų kėdė. Okay. Kas čia? Čia gal kokia atsiminimo dėžė, kad aš čia paspaudžiau? Man labai įdomu. Ja, atsiminimo dėžė. Čia, man atrodo, kad čia reikia... Įminsime myslę. Čia kaip koks... daikčiukas. Čia kažką reikia rasti. Man labai įdomu, ką galėčiau rasti. Blemba. Man atrodo, tas slypi atsakymą. Slypi. Čia kažkokio eleksyro gal reikia, man atrodo, ieškoti. Einam pasižiūrėsim. Man atrodo, kad reikia atgal grįžti. Čia. Grįžtam atgal. Man labai sudavus. Ką reikia raktą rasti? Nejuokau, žmoguvai. Raktą reikia rasti. Kas per absurdas? Man labai įdomu ten tas kitas kelias, kur veda. Ką bus? O, labai gerai apgavo mane. Perfect. Stebuklas. Ten kažkoks... Ten... O! Ei, tu savo įsibuginusios duris, jūs ką juokaujat? O, žiūrėkit, tenis kažkas yra dar vienas. Ne, čia nedas. Bet palauk, aš čia buvau. Aišku, kad buvau. I'm so debil. Man atrodo, kad reikia eiti į pačią apačią. Ten gal rasiu raktą. Ja. Ką aš galiu rasti?
tokio svarbaus tame kambaryje. Arba man reikia grįžti atgal, arba panašiai. Kažkas susiję... O. Į kur mes čia radom. Secret quest. Čia. Mislė tai šudina. Tai ką reikės atgal grįžti? Įminti šią mislę. Labai mislinga mislė, bet rodos, kad čia žaidimo tęsinys labai keistas man. Taip atrodo. Aš dar šitą kamerą čiūriu nepažįstu. Gal aš žinau į vietą. O, mano karžygys. Einam kartu. Einam, seniai. Padėsiu tave. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Okay, mano žmogeliuk, varom. Okay, o kur čia nuvestas durys, žinau? Mano mielas... Yeah. Okay. Opa. Radau, ką reikėjo Ai, krūva. Knygelių. Ką? Kažką aš girdėjau. A man pasivaideno? Jo, čia pasivaideno. 17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected.
the twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. O. Tada žmogus buvo įkalintas. Pačiau savo rankom. Nu gerai, žmonės, čia ir pabaigsim, žmonės. Laukite antro epizodo Saubo Istorijos ir ačiū, kad žiūrėjot. Neužmirškit palaikinti, pakomentuoti ir susitiksime iki kito karto. Sudie žmonės. Čiau, fanai. Ir iki kito karto. Mano mėly žmonės. Čekis pakis.